Pamokslą pavadinau Meilė, kuri lieka. Pirmas laiškas Korintiečiams, 13 perskirimas. Apaštalas Paulius rašo Korinto bendruomeniai žodžius, kuriuos daugelis esame girdėję per vestuves, šventėse, ypatingomis progomis. Bet reikia pasakyti atvirai, pirmas laiškas Korintiečiams, 13 skyrius, nėra romantiškas eilėraštis. Tai labai rimtas, net aštrus pamokslas bažnyčiai. Paulius rašo bendruomeniai, kuri turėjo viską. Dovanas, kalbos dovaną, žinojimą, aktyvumą, uolumą, bet kažko esminio trūko. Todėl jis sako, jei aš kalbėčiau žmonių ir angelų kalbomis, bet neturėčiau meilės, aš būčiau žvangantis varas ar skambantis cimbolas. Šiandien Paulius tarsi atsistoja prieš mus ir klausia, kas iš tikrųjų yra meilė? Ir dar svarbiau, ar mes joje gyvename? Dažnai sakome, aš myliu, man svarbu, aš stengiuosi. Bet Paulius neduoda mums abstraktaus apibrėžimo meilė. Jis pateikia konkrečius kriterijus. Meilė kantri, meilė maloninga, ji nepavydi, ji nesididžiuoja, neišpuiksta, nesielgia netinkamai, neieško savo naudos. Ir čia atsiranda problema, nes ši meilė nėra tai, ką mes lengvai galime parodyti. Jei šį tekstą skaitytume ne apie meilę apskritai, o įrašytume savo vardą, skambėtų, oi labai kitaip. Ar aš kantrus, ar aš maloningas, ar aš neieškau savo naudos, ar neįsimenu blogio. Staiga pirmas laiškas Korintiečiams 13 perskirimas tampa ne poezija, o veidrodžiu, į kurį ne visada malonu žiūrėti. O kaip yra su meilė Dievui? Čia dar kebliau. Paulius sako, jei turėčiau visą tikėjimą, kad galėčiau kalnus kilnoti, bet neturėčiau meilės, aš būčiau niekas. Tai skaudų žodžiai. Jie sako, net tikėjimas be meilės tampa tuščias. Kartais mylime Dievą tol, kol jis elgiasi taip, kaip mums patinka. Kol jis laimina, kol jis duoda. Bet kai ateina tyla, sunkumai, ligos, kryžius, meilė ima byrėti. Meilė Dievui nėra vien emocija. Ji reiškia pasitikėjimą ir ištikimybę net tada, kai mes to nesuprantame. Ir čia turime pripažinti, mūsų meilė Dievui dažnai silpna, nepastovi ir sąlygiška. Gerai, o kaip su meilė artimui? Paulius kalba labai praktiškai. Meilė neieško savo naudos, nepasiduoda pykčiui, neįsimena blogo. Būtent čia mes dažniausiai ir suklumpame. Artimas tai ne tik tas, kurį lengva mylėti. Artimas tai ir tas, kuris erzina, nuvilia, kalba ne taip, mąsto kitaip, gyvena kitaip. Mes sakome, aš atleidau, bet širdyje vis dar laikome sąrašą. Sakome, man nesvarbu, bet prisimename kiekvieną nuoskaudą, kiekvieną pasakytą žodį. Sakome, aš myliu, bet tik tol, kol tai nieko nekainuoja. Paulius labai aiškiai pasako, meilė nėra savisauga, meilė nėra apskaičiavimas, meilė nėra sandoris. Ir čia įstatymas atlieka savo darbą, jis mus demaskuoja. Mes suprantame, tokios meilės mes neturime. Kas lieka, kai viskas griūva? Paulius sako, meilė niekada nesibaigia. Bet mūsų meilė baigėsi. Ji pavargsta, ji užsisklendžia, ji nuleidžia rankas. Tada kyla klausimas. Jei Dievas iš mūsų reikalauja tokios meilės, kur mums rasti viltį? Ir čia lyg šviesa tamsoje prasideda geroji žinia, Evangelija. Pirmas
laiško pirmas Korintiečiams laiškas 13 skyrius nėra tik apie meilę kaip jausmą. Tai aprašymas paties Kristaus. Pažiūrėkime. Kristus buvo kantrus nusidėjėliams. Jis buvo maloningas silpniesiems. Jis neieškojo savo naudos. Jis neatsakė pykčiu. Jis atleido priešams net ant kryžiaus. Meilė nėra idėja. Meilė turi veidą. Meilė turi rankas pervertas vinimis. Meilė turi vardą. Tas vardas Jėzus. Dievo meilė ne atlygis, o dovana. Dievas nemyli mūsų todėl, kad mes teisingai mylime. Dievas myli mus tada, kai mes nemylime. Tai Evangelijos širdis. Mes esame išgelbėti ne savo meilę, o jo meilę. Paulius sako, dabar pasilieka tikėjimas, viltis ir meilė. Šie trys, bet didžiausiai iš jų yra meilė. Jau norėtųsi sakyti, kodėl meilė didžiausia? Todėl, kad tikėjimas vieną dieną taps regėjimu, viltis išsipildymu, o meilė niekada nesibaigs. Dievo meilė nepasitraukia, kai mes suklumpame. Ji lieka. Kai suprantame, kad esame besąlygiškai mylimi, meilė Dievui nustoja būti prievolė, ji tampa atsaku. Mes mylime, nes pirmą buvome pamilti. Mes tarnaujame ne tam, kad būtume verti, bet todėl, kad jau esame priimti. Mes meldžiamės ne iš baimės, o iš pasitikėjimo. Ir tai keičia viską. Ir štai stebuklas. Kai Kristaus meilė mūsų pasiekia, ji pradeda tekėti per mus toliau. Mes patys nepajėgus mylėti taip, kaip aprašo Paulius, bet Kristus mumise gali. Kartais meilė bus kantrybė, kai norėsis pabėgti. Kartais meilė bus tylus atleidimas, kai norėsis pykti ar priekaištauti. Kartais meilė bus ranka ištiesiama tada, kai norėsis užtrenkti duris. Tai netobula meilė, bet tai tikra meilė gimstanti iš Evangelijos. Apaštalas Paulius nekviečia mūsų tapti meilės superherojais. Jis kviečia mus pasilikti Kristuje, kuris yra meilė. Todėl šiandien galime išeiti ramūs. Ne todėl, kad mylime pakankamai, bet todėl, kad esame pakankamai mylimi.